Sveiki, mėlyži. Sveiki, mėly žiūrovai. Vėl aš kanale Vygintas. Spalio 25 diena, 609 karo diena. Tikrai daug įvykių įvyko per tas dienas, kol nedariau apžvalgų, nedariau pirmanį apžvalgos dėl subtilios priežasties, tai yra grįžau atgal į civilį gyvenimą, kai aš sakau, karas karu, bet reikia užsidirbti babkes arba pinigus, kitaip tariant, atsirado darbų, nebuvo kada labai stipriai prisidėti prie video, tai radau laiko šiandien vakare, 23 valandos jau, 11 valandų vakaro, bus pats tas padaryti apžvalgą, tai realiai matysit ketvirtadienį ryte, o penktadienį padarysiu dar vieną apžvalgą ir turbūt sekmadienį bus dar viena apžvalga, kad nereiktų laukti. Paskui žiūrėsiu, kaip reiks darbus sudėlion su tom apžvalgom. Taip, trumpai apie tai. Aišku, įvykių yra daug. Kai matėt praeitoj savaitėj, taip pat apžvelgsim praeitos savaitės įvykius, kas ten įvyko. Trumpai. Šioje savaitėje vyksta tesnys tų įvykių. Tai ta pati Avdijivka, Kupianskas, taip pat įvykiai kairiajame Dniepro krante. Viskas, pradėsim pirmiausiai nuo to, kad dėkui, kad stebit kanalą, dėkui, kad spaudžiat like, tai tikrai parodo, kad kanalas dirba ir rodo, informaciją duoda teisingą, galbūt kai ką mums sako neteisingą, jeigu yra neteisinga informacija, žiūrėkit tos kanalus, kur rodo jums teisingą informaciją ir ta kritika visa yra, nu, realiai niekam nereikalinga, niekam neįdomi. Tai taip pat dėkui, kad paremėt per Contribee platformą. Aišku, pradėsim dabar, sakyčiau, nuo to, kad Kupianskas, aš kai tik ir atsidaręs Kupianską esu, tai mes turime kryptį Kupianskas, Sinkyvka ir Kupianskas Vuzlevoje. Tai šitoj vietoje mūšiai, sakykime, jeigu vakarykštės dienos, šitoj atkarpoj buvo apie 10 kontaktų. Tai yra priešas organizavo apie 10 puolimo operacijų, bet jos realiai nepavyko. Aišku, sekanti linija yra būtent Orlenka Kislyvka, čia lygiai tas pats. Buvo viskas daroma panašių laikų, tai yra 10 puolimo operacijų. Tai va šitose dviejose pusėse linijose pagrindai ir koncentravosi priešas. Būtent, kad išeit į Kupianską, kaip primenu, kad Kupianskas yra čia. Tikslas yra Kupianska Vuzlevoje, Kupianskas Sinkyvka. Tai aišku, automatiškai ne tik Sinkyvka, bet jie bandytų kažkas va taip atkirsti šitą vietą. O jeigu dar tiksliau, užduotis yra pirminė buvo tenai, čia yra, sakyčiau, galbūt antrinė užduotis, tai vat tokį plotą atsiriekti. Bet kol kas čia jokio proveržio jie neturi, neturi savo pajėgumų, pajėgumai yra perduoti vėlgi taip pat Avdijivkos kryptimi, turbūt dalis dabar svarstama, kur toliau perduoti, ar perduoti Avdijivką ir Bachmutą, bei atsidarsia naują kryptį, tai yra Hersono, kairį krantą. Ten dabar reidas, galima sakyti, reido operacija buvo atlikta dviejų jūrų pėstininkų brigadų, bet yra įsitvirtinta kairiajame Dniepro krante. Tai va, situacija šitoj pusėje kaip ir aiški, judam toliau, ties Makyvka lygiai taip pat vyksta aktyvios kovos. Galim pažiūrėti, kas įvyko per šitas 4 dienas, kol mes nežiūrėjom, ar kažkokie pakeitimai žemėlapį įvyko. Taip, nieko, kai matom nuo 20 dienos, jokio pakeitimo ties Makyvka. Bet intensyvios kovos vyksta. Tai, sakykime, šitoj vietoj rašistai turi iniciatyvą ir ją išlaiko. Nes ukrainiečiai yra gynyboj, rašistai yra puolimo operacijose. Toliau, situacija nieko nesikeičia būtent mūsų Kreminos kryptyje, tai imkim nuo Serbrianską Lisnyčiskvą, Dibrovą, va šitas, aš kaip sakau,
kvadratas. Aišku, pagrindinės kovos vyksta šitoje va vietoje. Sakyčiau, aišku, šitą liniją reiktų dar atitraukti, bet kad suprasmet, kaip atrodo visos kovos. Tai čia yra pagrindinės kovos šituose 24 kvadratiniuose metruose. Oi, kilometruose. Tai, sakykime, apie 300 kvadratinių kilometrų, tai yra pagrindinės kovos. Čia rašistai patys prisidarė dar kartą primenu daug problemų. Čia jie, kada buvo įsitvirtinę, kada kontroliavo šitą teritoriją, jie užminavo. Ir užminavo patį mišką. Tai pravažiavimai yra siauri, aiškus ir praktiškai yra viskas prašaudyta, atšaudyta pačių ukrainiečių artilerijos. Tai šiai dienai šitą teritoriją tikrai kontroliuoja ukrainiečiai, ten galbūt viena kita pozicija perina iš rankų į rankas, tai patys suprantam, kad yra karas, negali būti tai, kad vis atsistovo ir stovio. Bet tokios kritinės situacijos, kad ten atkovojam kilometrai šiame į priekį ar du šitoje vietoje neįmanoma kol kas ir tai yra tikrai sudėtinga. Ir rašistams čia skaudu, nes jie nori padaryti didelį proveržį išeiti ant Jampil, Liman, bet būtent neleidžia pačių pridarytos problemos. Tai yra pirmas dalykas, jie patys užminavo tam tikrus ruožus, paskui ukrainiečiai užminavo ir, kai sakau, dar kartą miškas yra stebuklingas. Kai sako, išeini su kojom, grįžti be kojo, tai va čia yra stebuklas. Nu, atsiprašau, tai yra kariškas humoras, kas supranta, tas supranta, bet taip yra. Toliau kovos nerimsta būtent Bilohirovkoje, tai yra prie to Terekono vadinamo jų. Dirbtinis kalnas, aš taip sakyčiau, man Terekonas labiau gražiau skamba, jisai va šitoje vietoje yra ir kol kas ukrainiečiai jau, sakykime, daugiau negu pusę metų laiko stabiliai šitas pozicijas, neleidžia jokio padaryti proveržio rašistams į priekį. Taip, jeigu mes judam toliau, turim Veselį, Jakovlivką, Soledar, šitoje kryptyje galim pasitikrinti, ar kažkas pasikeitė, bent jau vizualiai nematau, kad būtų pasikeitę ir negirdėjau. Taip, niekas nepasikeitė, čia ukrainiečiai bando daryti atakas Jakovlivkos kryptimi, bet, aišku, rašistai puikiai įsitvirtinę, lygiai taip pat, jeigu mes turim Jakovlivką, Veselę, sakym, judama link čia, o toliau yra Soledaro kryptis turėtų būti, bet kol kas situacija tokia, kad jinai yra įsišaldžiusi. Taip, šiek tiek turim pakitimų šiaurės Bachmuto kryptyje, ukrainiečiai vėl prarado dalį pozicijų, tai prarado pozicijų prie Berchovkos užtvankos. Šitoje vietoje galima padidinti žemėlapį, kad matytumėt geriau ir galėtume kalbėti. Tai vat, kaip atrodo šita situacija, tai kažkodėl žemėlapis nerodo, bet šiaip čia yra prarasta dalis pozicijų. Ir prarasta yra šitoje vietoje. Tai sakykime, intensyvus mūšiai vyko šitame rajone. Tai šitoje vietoje ukrainiečiai prarado, bet ir čia kažkodėl žemėlapis neleidžia, nerodo visos informacijos. Negaliu atsakyti, bet realybė yra, jie rašistai jau yra šitoje žalioje zonoje. Tai yra karas. Dar kartą sakau, yra karas. Šiandien mes laimim, rytoj rusai laimė. Ir praloštas mūšis arba laimėtas mūšis nereiškia, kad laimėtas arba pralaimėtas karas. Karas laimimas, kada pasirašomas sutartis arba kito varianto nėra, arba kapituliuoja konkreti kariuomenė. Pradeda bėgti. Tai šiam momentui nei viena kariuomenė nebėga, abi dvi laikosi, abi dvi yra išsekintos, labai stipriai išsekintos, tiek rusų rašistinė, tiek Ukrainos kariuomenė, nesakysim, kad tai vau, ten viskas gerai, visi pajėgumai vau, ne, taip nėra. Tos pačios problemos abiejose pusėse. Toliau pačiam Bachmute niekas nesikeičia. Jeigu kalbant apie Klišivką, Andrivką, Kurdiumovką, čia irgi be pakitimų, ukrainiečiai įsitvirtino, stabiliai savo išėjo į priekį už geležinkelio ir šiam momentui
laiko gynybą. Aišku, rašistai čia bando kažką judinti, bet kol kas efektyvumo nėra. Tai jeigu kalbant apie Andrijevką, tai tai, kad Andrijevkas Klišievkos kryptie, tai galim pasižiūrėti ir pamatysit, kad realiai pakeitimų nėra. Ai, pamiršau paminėti. Dar šiek tiek yra prarasta pozicija ties Chromova, tai yra va šitoj va vietoj. Per tas dienas. Čia labai nedaug, apie 800 metrų, jeigu aš neklystu, rašistai pajudėjo į priekį, tai būtent tie šitą vietą pasigerino savo taktinę situaciją, pakeitė tam tikras pozicijas. Kaip ir sakau, šiam momentui pas ukrainiečius tikrai trūksta pajėgumų, jie yra išsekinti, o rašistai laimi to, kad turi daugiau mėsos. Viskas einama per mėsą. Ir šitoj vietoj, kad sakyt, kuri pusė laimi, kuri pralaimi, turbūt būtų neteisinga sakyti, kad laimi rašistai, laimi ukrainiečiai. Aš bent jau iki šito momento laikau, kad turbūt laikyčiau, kad didžią daugumą fronto laiko iniciatyvą šiai dienai rašistai. Tai yra iniciatyva rašistų pusė. Taip yra. Ir nieko nepadarysi. Vėlgi, šiandien gynyboj, kaip sakau, geras polimas išsivysto iš gynybos. Tai pirmiausiai tu užimi geras kai gynybinės pozicijas, priešą sekni, per tą laiką pritraukia rezervus, pritraukia aprūpinimą ir pradedi kontrpuolimą ir puolimo operacijas. Tai vat šito momento dabar ukrainiečiai perinė į gynybinės operacijas, aš taip sakyčiau, daugumoj po situacijų ir laikui atėjus peris į puolimo operacijas. Bet čia sakau, čia vėlgi gyvenimas gali pasikeisti. Viskas priklauso nuo partnerių, ką suteiks, kokias ginkluotės suteiks partneriai, kaip padės planuoti operacijas. Ta prasme, yra daug dalykų, kurių mes negalime įtakoti. Mes galim tik tai aptart tai, ką mes matome bendrame šitame karo paveiksle. Tai šiam momentu situacija tokia, kad ukrainiečiai gali ir tikim, kad visi mes tikim, tas, kas remiam, kad jie tikrai atkovos savo pozicijas, perės į puolimą ir, sakykim, bent jau kitų metų, aš sakyčiau, pavasarį galės startuot, padarė išvadas iš šio kontrpuolimo operacijų išvadas, tiksliau turėtų padaryti po šio kontrpuolimo, nes negali tęsis kontrpuolimas arba puolimas pastoviai be perstojo. Tai yra periodas, tai vat iš to vasaros ar pavasario periodo padarys išvadas, per 3-4 mėnesius pasiruoš naujai kontrpuolimo operacijai, tai kaip ir sakau, užims gynybinės pozicijas, suplanuos operaciją, tada pritrauks rezervus, pritrauks aprūpinimą ir pradės kontrpuolimą kitų metų pavasarį. Čia yra geriausias atvejis, ką aš matau, nes žiemos metu jie nepajėgus yra, nes reikia vis dėlto apmokyti ir rezervą paruošti, apmokyti, paruošti, surinkti. Kai sakot, kareivių pritrūks, kareivių nepritrūks, tikrai miestuose daug žmonių, pats būnu, pats matau ir visi sako, kad karių nepritrūks. Tobiau, kad motivacija yra didelė. Taip yra, kurie sako, kam tas karas, bet tai yra labai maža dalis. Kol kas pesimistinės nuotaikos nepersimeta į tą žmonių dalį, kuri nori turėti savo nepriklausomą Ukrainą. Tai šią momentą situacija tokia. Toliau mes judam žemyn. Tai mūsų turbūt šiai dienai karščiausias taškas, Avdijivka. Čia situacija yra labai sudėtinga. Sakyčiau, aš ją galėčiau lyginti turbūt su Bachmutu, negi Severodonecku, o gal ir Lisičiansku, aš neatsimenu operacijos. Realiai viskas prasidėjo nuo to pačio, kad bandė iš pradžio frontinę daryti ataką, tai yra, jeigu taip žiūrint iš pat pradžių, mūšiai vyko, stengiamasi juos išstumti frontu, nepavyko, tada perkelė flanginį stumimą, iš vieno flango pabandė, sekančios operacijos buvo iš kito flango, darydami šitas operacijas būtent šitoj pusėje kažkaip galas tai, kad atpalaidavo, išėmė dalį pajėgumų iš opitnės, ukrainiečiai tai pastebėjo ir įvykdė opitnės operaciją, tai iš jų spaudimo iš flango nieko nepavyko, beliko dabar daryti apglėbimą, tai ką dabar ir daro iš pietų, mes ką matom, ir tikslas yra Orlivka, ir toliau, vat,
Atsiprašau, o tai va, atrodytų viskas. Čia yra preliminariai, kad va, suprastume, įstepavoje išeiti ir eiti link Orlyvkos. Ir uždaryti būtent Avdyvkos gynėjus į žiedą. Bent jau į operatyvinį žiedą, kaip vadina ukrainiečiai, tai kad ne fiziškai uždaryti, o operatyvinį, kad artilerija pilnumoje galėtų apšaudyti visą Avdyvkos rajoną. Šiam momentui rašystai šito neturi. Kažkas čia man kritikavo, duokit rašystam artileriją ir jie parodys, kokie karo dievai. Nu, jie turėjo tos artilerijos. Karo pradžioje turėjo apie 60 tūkstančių šūvių darė. Ir kur tie dievai? Nieko nepasiekė. Šiandien daro 7 tūkstančių. Ukrainiečiai turėjo tik 4 tūkstančių šūvių per dieną. Šiai dienai turi 10 tūkstančių artilerijos šūvių per dieną. Nu, tokia yra skaičiai šaudmenų, kuriuos gali išnaudoti per parą. Tai įsivaizduokit, kad su žymiai mažesniu kiekiu šaudmenų vis tiek ukrainiečiai laimė. Tai kas dievai? Nežinau, aš sakyčiau, kol kas statau stavkę arba lažintis galiu, kad šiam momentui laimi ukrainiečiai. Ir kitas dalykas, ukrainiečiai turi geresnę artileriją. Tai yra ant 7-8 km jinai šauna toliau, negu turima rašystinė 152. Tai va čia ir yra visas privalumas. Tai šitoj vietoj, galima sakyti, tikrai yra kur ką veikti, sakykime, ukrainiečiams. Turi tikrai pajėgumus neblogus, tuo pačiu čianai būtent į Avdyvką buvo pritraukti ir bredliai, ir straikeriai. Jeigu neklystų, ir leopardai buvo pritraukti. Jeigu ne, kurioje vietoje tiksliai stovė, tai aš neatsakysiu, bet čia labiau piečiau kažkuris rajonas, labiau prie Opitnės, kiek girdėjau. Vėlgi galima daryti išvadą, kad greičiausiai vėlgi rašistai sumetė didelius pajėgumus padaryti apglėbimui, o ukrainiečiai pastebėjo, kad nu, nori, nenori, vis tiek, jeigu vienur kažkur sutelki, kažkur turi nuimti, nes kadangi rezervų rusai irgi neturi kaip ir ukrainiečiai, tai iš vienur nuimė, kitur permetė ir įtariu, kad yra susilpnėjusi būtent gynyba Spartako kryptimi, arba vadinamo DAP, būtent Donecko oruosto kryptimi, jisai yra šitoj vietoje apačioj, reiktų čia didinti žemėlapį, bet kad suprastumėt, realiai yra atakos kryptis šiai dienai, ai va, ruostas va čia yra. Tai sakykime, aš įsivaizduoju, kad gali būti ukrainiečiai labai gražiai praforsuoti šitą kryptimi operaciją ir žiūrėkim, kad mes turėsim šansą išeisim ant buvusio Donecko ruosto linijų. Čia irgi yra tokia didelė tikimybė, aišku, trukdo mums vandens kanalai, šitie vandens tvenkiniai, vadinojos, bet čia sakau, čia yra taktika ir manau, kad ukrainiečiai kažką sumąstė. Žiūrėsim. Nereiškia, kad čia bando vykti didelį mūšį, bet tiesiog toj vietoj jie gali padaryti ir savo operaciją. Ir planuoja savo operaciją. Prie viso to, kad čia buvo net atvykęs pas Zalužnės ir kažką jie nusprendė. Ir po Zalužnio būtent atsirado ir straikeriai, ir bredliai, ir leopardai. Taip, jeigu kalbant apie Avdyvko šiaurę, mes šiaurėje turime tą vadinamą jų kalną dirbtinį pterikoną. Jeigu kalbantis yra, palaukit, atidarom žemėlapį, būtent palidominį. Jo, va šitoje vietoje. Čia buvo iškelta jau rašistinė vėliava, su raudonąja vėliava, ten ta sovietinė, tai yra, jeigu neklystų, 114 brigados vėliava, bet rašistinės, bet ją puikiai dronai sunaikino ukrainiečių, nunešė, kaip sakoma, čia nėra kur įsitvirtinti. Pirmas dalykas, reikia suprasti, yra dirbtinis kalnas, jis yra supiltas ir ant viršaus yra plokštuma. Vakar kalbėjau su dronistu, kuris ten skraido, tai kaip sako, mes patys nesuprantam, ką jie ten daro, bando užimti aukštumą ir mes jos kaip ant delno visus nešam. Artilerija turi darbą. Tai šitoje vietoje yra džiuginantis dalykai, bet yra ir liūdinančių dalykų, apie tai vėliau. Aišku, mes turime tą vadinamą kokso chemijos gamyklą, jinai yra praktiškai pastatyta techniškai, inžineriškai,
naudojant tas pačias technologijas, tos pačius principus kaip ir Azovstalio. Tai nėra taip lengvai, kad numetė ir sprogo. Čia yra ir komunikacijų tuneliai, slėptuvės visokas ir taip toliau, kurios yra giliai po žemę. Reiškia, gynėjai turi kur saugiai ilsėtis, planuoti ir iš ten išeiti į operacijos užduotis. Ta prasme, daryti rotaciją. Sveiką rotaciją su poilsio. Numatyti turi darbo poilsio režimu. Tai vat šitoj vietoj irgi ukrainiečiai kol kas laiko savo pozicijas, aišku, rašistai, kai matom, atėjo iki geležinkelio, čia yra geležinkelis. Tai užtruko grubiai apie 2 savaites, tai yra tikrai labai, labai trumpas laiko tarpas, tai vat šita vieta yra tikrai nemaloni, kaip aš sakau, ir jie galit pažiūrėti, kiek atkovojo per tą laiką pozicijų. Mes turim 10 dieną, aš to atsidarysiu, va tai va. 10 dieną Krasnogorivkoj dar tik tai buvo ir pilkoji zona čia buvo ištemta, tai niekam nepriklausanti zona. Ir prasidėjo 10 dienos operacija. Po biški, eina į priekį. Ir šiai dienai mes turime tokį rezultatą, kuris, aišku, nėra idealus mums, ukrainiečiams taip pat nekelia džiaugsmo, bet ukrainiečiai šiai dienai laikosi ir laiko šitas pozicijas gan neblogai. Neblogai tuo, kad naikina priešą gan stipriai. Toliau yra kita kryptis, Pirvamaiska, tai vat šitoj pusėj, tai yra šiaurinė pusė, jo, pietinė pusė Avdijivkos. Jeigu čia buvo šiaurinė, čia yra pietinė. Jie lygiai taip pat ir čia bando judėti priekį. Kai matot, nestipriai, jeigu pažiūrėsim, bet pajudėjo į priekį. Va, žiūrėkit, 10 dieną, ką mes turėjom prieš operaciją, kai matot šitoj vietoj, o šiandien yra 25. Pajudėjo labai nestipriai, čia puikiai gynasi gynėjai, realiai, vat, bandau pažymėti, kas buvo 10 dieną ir kiek atkovota dabar teritorijos. Tai nėra daug. Bet tai irgi nieko gero nežada. Ką aš noriu pasakyti, kodėl nieko gero nežada, man primena, kaip ir minėjau, Severodonecką Bachmutą. Lygiai taip pat mes džiaugiamės, kad laikosi. Ukrainiečiai vykdo geras operacijas, gynybinės operacijas, bet rašysiai patiria didelius nuostolius, tą, ką ir dabar patyrė. Tankų skaičius turbūt tikslaus niekas nesakys, kiek yra sunaikinta tankų, bet pagal viską tai mažiausiai 2 tankų brigados, kaip aš skaičiavau, ir pagal duodamus skaičius virš 6-8 tūkstančių gyvosios jėgos yra sunaikinta būtent šitoje linijoje. Aš kai sakau 6-8 tūkstančių sunaikinta, tai išvesta iš rikiuotės. Kiek yra žuvusių, kiek yra 300, galbūt 500, aš neskaičiuoju. Aš tiesiog sakau tai, kad išvesta iš rikiuotės ir tai yra labai neblogi skaičiai. Aišku, jau ir dabar 300 tūkstančių artėja žuvusių skaičius, kurį pateikia ukrainiečiai. Ir tai patvirtina britų žvalgyba, kad yra apie 300 tūkstančių žuvusių pas rašistus. Tai kol neišvesim turbūt kokių 2 milijonų rašistų išrikiuotės pas kobzoną į viršų, tai manau, niekas ten nepasikeis. Tai šiam momentu rašistai daug ką daro gyvąją jėgą, tai vat būtent problemas sprendžia gyvosios jėgos turėjimu. Nes būtent va šitoj vietoj šiaurinė dalį, kur Krasnogorivka, tai čia dabar rašistai viską daro, vėl grįžta prie Bachmuto operacijos principų, gyvąją jėgą. Technika nepajudėjo, nepavyko padaryti pralaužimo, nes buvo neteisingai suplanuota operacija, bet, kaip matom, po biški kabinasi naudodami gyvąją jėgą ir juda į priekį. Tai va to aš ir bijau, kad po biški, sakykime, per pusę metų, per žiemos operaciją, gali padaryti tai, kad Klišievka, Andrijivka bus dalinai apsupta. Va čia ta tikimybė yra. Nedidelė, bet yra. Viskas priklausys nuo rašistų pajėgumų, nes šiam momentu jie neturi Vagnerio, neturi tos jėgos, kuri gali varyti, varyti priešininką, nu, kaip sakyt, savo pajėgumus į priekį, žudant, leidžiant žūti saviem kariam. Tai yra per mėsą.
Tai šiam momentui tiek, tokia situacija yra čia. Toliau mes turime rinką, kurioje irgi vyksta operacijos. Dabar, jeigu neklystų, rašistai turėjo iniciatyvą, pradėjo naują kryptį, kas keisčiausiai. Pakitimo ant žemėlapio kol kas nėra, bet galima sakyti, kad Marinkoje šiek tiek vat, šitoje va vietoje pradėjo savo atakas. Negaliu atsakyti, kodėl, bet čia suintensyvėjo kovos. Kol kas tokio nėra didelio masto operacijos, bet po biškį juda šitą kryptimį ir rašistai matomai bando šitą kylį iš, kaip sakant, kylį išlyginti. Tai jiems bereikėtų, aš manau, kad viena iš didelių užduočių, tai va būtent šitą pleištą panaikinti ir išlyginti savo fronto liniją. Sveau, čia dabar tokia situacija yra būtent ties Marinka. Jeigu kalbant apie Vugledaras, Staromajorskas, čia rašistai vėlgi, ukrainiečiai grinai perėjo šitoje linijoje į gynybą, nevykdo, galima sakyti, operacijų kažkokių stiprių puolimo, bet rašistai pabandė tarp Novo Donetsko ir Novo Majorsko atnaujinti puolimo operacijas. Tai yra vat, šitoje linijoje atnaujino puolimo operacijas. Kaip tai jiems pavyks padaryti, aš negaliu atsakyti. Kol kas čia situacija yra tokia, kad viskas priklauso nuo to, kad kaip pavyks praforsuot upelį. Tai va čia yra upelis, kur dabar yra kontaktinė linija, sakykime. Ir šiam momentu rašistai neturėjo čia jokių pasiekimų. Toliau mes judam mūsų gerai žinomam Rabotino kryptin. Čia galima sakyti jau ir situacija, kai kur turbūt sakyčiau pagal visą bendrą situaciją pereina vienoje vietoje į gynybą, kitoje į puolimą, nes patys rašistai gyrėsi, kad būtent jau Novo Pokrovkos kryptyje organizavo puolimo operacijas, tai vat šitoje vietoje. Taip, reiškia, čia ir kai matom, sutelktas didelis intensyvumas, nieko nepadarysi. Aišku, jie bando išstumti ukrainiečius iš šitos vietos, bet kol kas puolimo operacijos čia jiems nepavyko. Ukrainiečiai vykdo savo planą kaip ir vykdė, kryptis Verbovoje, išeiti Verbovoje, bet kol kas, kai matom, ant žemėlapio jokių pakitimų nėra. Reiškia, tikrai trūksta pajėgumų, trūksta iniciatyvos ir gero plano, sakyčiau. Aišku, ką atkovojo, tai atkovojo prie Kopanyčio šitą vietą, aš už praeitą savaitę šeštanį minėjau, tai yra šičia atkovota teritorija. Ir dabar, aišku, vėlgi čia bando dar plėsti tą flangą, link Kopany, bet vėlgi nėra taip, kad atėjom, padarėm, nuėjom. Taip kaip ir rašistams, kai sako, ukrainiečiai pralaimės. Neaišku, kas pralaimės, aš sakyčiau, kas laimės, kas pralaimės, pralaimi tas, kas iškelia baltą vėliavą. Šiai dienai nei viena pusė nepasiruošęs yra kelti baltos vėliavos. Tai spręsti iš to, kas laimės arba pralaimės, yra labai sudėtinga. Jeigu mes toliau žiūrim, tai yra mums prasideda naujas, sakykime, ne naujas, senai pamirštas flangas, tai yra pietus, visiškai pietus, tai yra Chersonas. Čia ukrainiečiai atliko reido operacijas į kairį Dniepro krantą. Iš pradžių įsilaipino gan giliai, bet paskui teko jiems atsitraukti, šiek tiek atsitraukti, sakyčiau. Jeigu taip žiūrint. Bet mes turim, kad Piševa poima čia buvo va šitoje vietoje pasirodė, dabar aiškiai yra gynybos linija nustatyta, daugiau mažiau kontaktinė linija nustatyta ir čia ukrainiečiai yra įsidėstę. Aišku, visi sako, kad ukrainiečiai pradėjo kontroliuoti kelią, būtent svarbu kelią rašistams, tai čia sakyčiau, vėlgi vertinčiau kaip karinės propagandos mašinos privalumą, kad kadangi čia yra kelias, kaip ir okadinis, bet aš, kai sakau, kaip kariškis, aš galiu judėti ir per čia. Aišku, užtrunka logistika, išsitempia, bet viskas yra padaroma. Aš nemanau, kad per šitą kelią tu darai logistiką. Tai čia tiesiog nenoriu
tų analitikų, kaip sakau, kritikuot, jie pradėjo aiškinti, kad čia yra tas labai gera pergalė, tai ta pergalė jau seniai yra, šitą kelią kontroliavo seniai, tai tiesiog taip, liaudžiai reikia pakelt nuotaiką, bet kartais reikia ir blaiviai pamastyti, ar tikrai tai yra tiesa. Aš kol kas manau, kad šitas kelias nebuvo prioritetinis, taip jis yra rokanis, jis eina palei upę, sakykime, pagal Dniepro deltą, bet daugiau apie tai, sakyčiau, būtų sunku kalbėti, kad jisai tikrai yra prioritetinis, kai tu turi labai gerą kelią būtent šitą logistikai daryti. Ir aišku, kaip ir matom, kad iš čia galima daryti keliuose vietose būtent logistiką aprūpinimą savo daliniams. Tai va, ukrainiečiai čia yra įsilaipinę, užsiemė dviejų brigadų lygį, dvi brigados, užėmė pozicijas ir jas laiko. Toliau mūšiai vyksta dar vienoje vietoje, atsidaro, kol kas jinai yra nepasižymėta. Čia kažkur prie Kazačių lagyry, Krinki. Tai vat turime šitą vietą, čia lygiai taip pat ukrainiečiai vykdo reidus ir, kaip suprantu, ruošia daryti plasdarmą. Bet, sakau, Krinki, Kazačių lagyry, jeigu reidinių pagrindų, tai čia atvažiavom, persikeliam, atlikom operaciją, įsilaikėm, kaip sakant, ir dingom. Tai gali būti, kad lygiai ta pati situacija gali būti ir su būtent šituo plasdarmu, prie Oleški, galima sakyti, arba at, mes turim šitą vadinamą plasdarmą, kaip ir sakau, bet sunku pasakyti, ar jie jį išlaikys. Tai yra tikrai kol kas silpna ukrainiečių vieta, nes nėra sugalvota logistika, kad daryti logistiką, tu turi įsivalyti, bet labai panašu tai yra, kad plečia plasdarmą per plotį, darys perkelas ir bandys užžydinėti šitą dalį. Čia sakau, čia gali būti toks sumanimas, jeigu tikrai ukrainiečiam užteks pajėgumų. Bet viena už užduočių šito plasdarmo gali būti, kad atitraukti rašistinės pajėgas būtent iš iš šiaurės, sakykime, nuo Kupiansko krypties, nuo Avdyvkos krypties į šitą pusę, kad stabdyti ukrainiečių pajėgas. Kai matom, rašistai neturi irgi rezervų. Jie permeta iš kovos, ištraukia vienus dalinius, meta į kitą vietą. Tai čia yra gerai. Jeigu ta užduotis yra sustabdyti priešą, pritraukti čia, viskas gerai. Bet jeigu iš to įsivystys geras kontrpuolimas, kas ir turėtų realiai logiškai mąstant ruošti kontrpuolimų ir išeiti į Artiomovską. Tenai užėmus gynybinės pozicijas, realiai jau stabdoma logistika yra iš Krymo. Tai yra kontroliuojama visos perėjos, artilerijos, toliašaudės artilerijos pagalba ir tai palengvintų turbūt atkirsti logistinį kelią ties Takmaku. Tai yra Zaporižės krypčiai būtų žymiai geresnė ir didelė, labai didelė pagalba. Tai aš manau, kad apžvalga tokia yra šiai dienai fronto linijos galima baigti. Aš tuo atsidarau telefoną, čia pasižymėsiu su apie praeitos savaitės, kas įvyko nuo 14 dienos iki 20 dienos. Tai intensyvios kovos vyko Avdijevkos ir Tokmako kryptimi, bei Bachmuto kryptimi, kai tęsiasi intensyvus mūšiai. Čia niekas nepasikeitė. Po trumpos pertraukos, spalio 19 dieną, rusai atnaujino masinės Avdijevkos puolimo atakas. Tai kaip ir minėjau, kažkurioje apžvalgoje, kad tai prasidėjo antras puolimo etapas. Šiame palyginti nedidelime fronto ruože, Rusijos ginkluotosios pajėgos neteko rekordinio skaičius karinės technikos ir personalo. Pačiais kukliausiais vertimais nuo 10 iki 19 dienos buvo sunaikinta 144 tankai ir žuvo 6800 žmonių. Tai čia sakau, čia yra paimti skaičiai iš ukrainiečių, tai 144 tankai, tai yra dvi brigadas, tai mes dar nematome kovos mašinų ir taip toliau. Donesko kryptimi inirtingos kovos vyksta Avdijevkos apylinkėse ir į vakarus bei pietus nuo Bachmuto. Tai, kai ir matot, niekas kol kas nepasikeitė. Trumpos ramybės spalio 19, po trumpos tai pradėjo vėlgi savo
Polimą naudodami beveik įprastinius šiuolaikinio karo ginklus skirtus sausumos kovoms. Nepaisant šio polimo, Ukrainos pajėgos pavyko kontratakuoti ir nustumti priešą, bet priešas vėlgi, kaip matot, iš pradžio buvo nustumtas ir vėl išėjo į priekį. Dėl ko sakau įprastas ir konvencijas, ir nekonvencijas. Rašistai pradėjo naudoti taip pat kasetinius šaudmenis, tai yra minavimą, distancinį minavimą, kad pristabdyti ukrainiečių kontrpuolimą, tą vadinamą, atmušinėti jų pajėgas ir tokiu būdu jie išėjo į priekį. Ką jūs matėt šiandien dienai? Rusijos ginkluotosios pajėgos šiame fronto ruože kasdien praranda daugia tūkstantinį karinės technikos ir personalo kiekį. Nuo pat, tai yra vienas iš didžiausių praradimų nuo pat invazijos pradžios. Užduotis yra turbūt vėlgi paskelbta kažkokia dovana Putinui ar Kalėdam, kad Avdijivka bus greičiausiai priklausoma atkovota Rusų. Tai čia reikia laukti žiūrėti. Zaporožės kryptyje Ukrainos pajėgos suintensyvino bandymus šturmuoti, kaip ir minėjau, Verbovoje ir atremė Rusų atakas, nukreiptas į Rabotiną. Po Avdijivkos šis fronto ruožas buvo antras pagal sudėtingumą ataskaitinių laikotarpių. Jam būdinga tai, kad abiejose pusėse vyko galinga kontratakų kova. Be to didelio tikslumo smūgis buvo smogta į Rusijos karinės technikos sankaupas, karinius aerodromus, tai yra turimo omeny Berdianskas spalio 17 dieną. Ten, kai matos, žinom, kad buvo sunaikinta daug sraigtasparnių, K-52 ir ir Mi-8. Taip pat, būtent Rabotino kryptie buvo sunaikinta brangi technika, Rusijos rebos, jis ir vertinamas pas rašistus, bent jau kažkas sakė 5 milijonų, man kažkaip nesitikė, sakyčiau, kad galbūt 5 milijonai, bet kaip pažiūriu, vat kaip nuotraukoje matot, MTLB su antenom, kad jie kainuotų, kažkas yra nerealu, bet būtent šita technika yra skirta konkrečiai orientuota blokuoti palydovinį ryšį, tai reiškia trikdyti į prieinamumą GPS-ui. Ir jinai vadinasi Boriso Glevsk 2. Aš apie ją buvau negirdęs. Išgirdau tikrai šitoj fronto linijoje ir jinai yra. Ir ją sunaikino. Jos yra nemažas kiekis pagamintas, jinai nuo 10 metų, jeigu aš neklystu, reiks pasidomėti, nuo įvestai į struktūras ir būtent naudojama šitam fronte. Jinai pasiteisino. Tikrai rebas šitas blokuoja viską, nes draugas, kurio kalbėjo dronistas, šiandien vakar kalbėjo, skraido būtent Avdijivkoje, toj kryptyje, tai sakė, Viga, nepatikėsi, mūsų net kometa nedirba. Blokuota yra kometa. Tai kometa yra ukrainiečių produktas, kur dirba netgi po rebais. Jau ir jak. Tai reiškia, tikrai sistema yra vertinga, gerai išdirbta ir rašistų nereikia nuvertinti, kad jie nesugeba kažko pagaminti. Tai aš manau, kad šiandien baigiam apžvalgą tokiam naujienam, kiek geros, kam blogos. Karas yra karas ir mes jo negalime pakeisti, mes galim pakeisti tik tuo, kad prisidėdami, padedami per fondus, galite remti per vienus fondus, galite remti per kitus fondus, galite tiesiogiai paremti Ukrainos kariuomenę arba karius, kaip padarė vienas žmogus, perdavė motorolerį, kuri, kaip ir minėjau, buvom pervežę, paskambino, turi motorolerį, gali pervežti. Pervežėm, dabar kitas žmogus perdavė busiuką, tiksliau ruošia perdavimui, išvažiuos vėl į frontą, tai galite ir tiesiogiai tai padaryti, nebūtinai per fondus, čia jūsų reikalas kaip yra, bet svarbiausia yra remti, nes jeigu mes tikrai neremsim, nepykit, mes tikrai turėsim daug problemų ir čianai. Minskas 3, Minskas 4 ir Minskas 5 neįspręs problemas Ukrainai ir mūsų problemų nepanaikins. Po šito greičiausiai mes būsim pabaltys, antras taikinys, nes mes čia tikrai esam labai, kaip sakant, prieš rašistinę kariuomenę, prieš rašistinius žmonės padaryti nacistais, nacionalistais, kurie greuna jų puikų gyvenimą, neleidžia valgyti kopūstų ir gerti degtinytės, bei ramiai žiūrėti kalbančios galvos per televizorių. Tai tiek šiandienai, iki sekančio. Tai dar kartą primenu, dėkui, kad remiat kanalą, spausdami like, prisidėdami per Contribee platformą ir iki penktadienio.